Visi puikiai žino, kas analizuoja Alytaus komandą. Savo aikštelėje labai spaudžiasi po krepšių visi. Reikia pataikyti. Reikia pataikyti laisvus metimus, reikia pataikyti iš po krepšio gerus metimus. Ir turėsi šansą laimėti. Ir kova dėl kamulio, ypač gynyboje. Nes jie galingai kovojantį komandą, turi aukštus žmonės, galingus. Ir šiandien 22 kamulis polime paėmė, manau, kad yra gerokai per daug. Dzūkai negali paskirti gerų tritaškių pataikymų šiame sezone, tačiau būtent prieš jūsų pasiūlytą aikštės gynybą pataikytų tritaškių. Ne tik prieš aikštės, jie yra asmeniškai ten tokį įmetę. Ne, aš negaliu sakyti, kad visi laisvi metimai buvo sunkių metimų. Antroji pusė mačiau, kad nesiseka dengtis su agresyvia gynyba. Sugalvojome eiti per apačią, tai trenerių štabas gavo 3 tritaškius iš eilės, tai kaip ir čia trenerių klaida, nu, bet mes rizikavom, nes negalėjom sustabdyti, tai nepasiteisino tą gynybą. Reikia įmesti iš toli dar, teisingai, mes nepataikėm, jie pataikė, tai juos su to ir sveikinu. Treneriai, lieka 3 rungtynės reguliariajame sezone, lygį turite pergalį ir pralaimėjimų su Nevėžiu, ar turite tokių vilčių, na, norų pabandyti aplenkti Nevėžį? Tai žinom, ir šiandien norėjom, tai ką mes dabar visai neblogai žaidžiam ir tikėjom šiandien pergalę, bet šiek tiek ir nuovargis daro savo vyrai, vis tiek mes turim 7 žaidėjus, kurie pagrindinai žaidžia po 30 minučių. Ir kas antrą dieną žaist nėra taip paprasta, to labiau Lekūnas, jam žaist reikia kaip didelį žmogui, jam reikia galingą žmogų atlaikyti gynyboje, tai jis ir polime perversta. Taip kad galiu tik tai vyrus pagirti už gerą antrą pusę, kad jie nepalūžo, kad kovojo iki galo,